Žiemos liepsna. Po kiekvienos kovos dar viena Lietuvos olimpinė viltis. Boksininkas Evaldas Petrauskas. Bėga konsultuotis, atspėkit pas ką. Henry? Ne. Ekspertų komisija? Vėl ne. Evaldas bėga pas mamą ir sako, mama, nu kaip ten viskas buvo? Kova sako, Evaldai, buvo neblogai, nes šiaip, sako, turėtum viską padaryti pirmam raunde. Paskui suprakaituoji, man labai baisu, kad tu peršosi. Evaldai, mes nuoširdžiai pritarėm tavo mamai. Viską reikia padaryti pirmam raunde. Nors šilutiškiui Evaldui Petrauskui dar tik 20 metų, jis jau gali pasigirti Europos čempiono bei pasaulio ir olimpinio vicečempiono titulais. Tiesa, kol kas prie šios titulus reikia pridėti žodį jaunimo. Boksuotis Evaldas pradėjo nuo mažumės. Kai tik Evaldas atsidūrė ringe, įgudusi trenerio akis iškart išvelgė vaiko potencialą. Treneris sakė taip, kiti sportininkai sakė, kad bus neblogas boksininkas. Kad labai greitas buvo. Fiziškai stiprus, tik tiek, kad mažas ūgių buvo. Ir niekas netikėjo, kad tokių mažų ūgių gali tokių rezultatų pasiekti. Bet kaip yra, taip yra. Pasiekė. Patys aistringiausi Evaldas ir galiai neslėpė, kad tikisi, jog iš šių olimpinių žaidynių sūnus parsiveš medalį. Pasiruošęs yra neblogai. Ir tikimės, kad pavyks kažkoks medalis. Tik nežinau, kokios spalvos. Tikiuosi, nors bronzas, pirmosis medalis, jam pačiam paskui, kaip sakyti, bus pirma olimpiada į kalaimėjimas, ir paskui norisi daugiau.